pokalbis su dienos svečiu. Rizu eteryje prasideda laida pokalbis su dienos svečiu ir šį kartą Rizu radijo studijoje vieši kompozitorius Raimundas Rašpoliauskas. Labą dieną. Labą dieną. Labai malonu, kad atvykote į mūsų studiją ir kad iš tiesų sulaukime jūsų Rizu radijo studijoje ir noriu iš tiesų pačioje pradžioje paprašyti papasakoti apie kūrybos pradžią. Kokia tai buvo pradžia ir kaip viskas prasidėjo? Labą dieną, klausykite. Nu, ką prasidėjo? Labai senai. 7-8 metų namuose buvo pėdina ir aš mėgdau ypatingai tamsėje tikrai daužyti. Kadangi tėvai buvo muzikalo, tai jis turėjo pasakinį salaimą ir taip norėjo, kad bet pamatė, kad man yra neįdomu ir skurė pamatė. O man buvo labai įdomus pėdino garsas ir ypatingai naktį. Man būdavo tokias misterijos. Aš ateidau naktį, įmas mėgulė per langą ir aš spaužiau garsą ir klausydavau, kaip tas garsas. Man patikdavo, kaip paskui supratau, kur tas garsas eina. Mėgdavau žaisti su tylu. Ir supratau, kad tai buvo nesąmoningai, gal iš praeitų gyvenimo, įeidavau į meditatyvinės būsinas. Per garsą yra lengviausiai įeiti į meditaciją. Ir šiaip, pavyzdžiui, jau toks va. Garsas. Jeigu jį klausytis, jis eina, jis nuveda į tylą. Visi garsai. Jeigu nebūtų tylos, mes nesusikalbėtume. Tai kad tos tylos, gamtos dovanos pas mus yra tik po vieną mintį. Jeigu nebūtų tylos, pas mus būtų tūkstančiai minčių, mes būtume išpratėję visi. Kadangi yra kažkoks vaten filtras, ateina tik po vieną mintį. Tai yra labai įdomus santykis. Nuo pat vaikystės buvo įdomu dirbti su tylu. Per garsą, per pienino garsą, per įvairius instrumentus. Ir prasidėjo nuo pienino. O dėl to, kad namuose buvo pienino. Aišku, ir genetika čia veikia. Senelis buvo visai geras, netgi labai geras vargonininkas. Ir dar buvo giminiai vargonininkų. O dėl to aš pradėjau ir vėliau. Jie labai didžiulis noras grot su sintezatoriais, su vargonais. Ir iš praeitų gyvenimų esu matęs ir kiti žmonės matė, kad esu buvęs pianistas ir matomai yra jau genetikoje įrašyta informacija. Ir taip gausi, kad aš be jokių mokslo man išėjo pačiam viską pats save. O aš tiksliau, manau, tai atsiminiau. Ir įsigijau kažkokį naują instrumentą, ar fleitą, ar kokį styginį, ar daug instrumentų iš skirtingų šalių. Ir tai mane moko instrumentas. Ar supanti erdvė, aš nežinau kas, bet niekuomet niekas manęs nieko nemokė. Kažkas yra ar vidinis mokytis, ar kosminis mokytis, aš nežinau, dėl to per daug. Nesuku savo galvos, bet kažkas mane mokino. Ir va tas mokymo visas procesas man yra su džiaugsmu. Tai domėjimasis muzika, būtent kūriniais, garsais, jau atkeliavo nuo pat vaikysės ir tai nėra staigus procesas, tai buvo, jau keliavo nuo pat... Dinaminis. Tai vyko labai dinamiškai, taip, kopečios vedo. Laipteliai. Ir planai, aš manau, kad pas kiekvieną žmogų yra laipteliai. Mums duoda tik tiek informacijos, duoda tik tokius žmonės, tokias situacijas, kiek mes pajėgus ją išmokti. Tai yra pasmetas, tai vyko gal daugiau su garsais. Tie tik tokie instrumentai, kurie man buvo reikalingi. Teko groti ir orkestrę, tėvas buvo pačių orkestrą vadovas, ir armijoje teko groti orkestrę, muzika labai daug man padėjo. Kadangi nemokėdavau natų, tai orkestrė armijoje visi buvo ten su muzikiniu įsilavinimu, o kad atsiminčiau, reikėjo daug muzikos išmokti ant savo natų, užsirašydavau savo žymėjimą, kaip savo tokius skaičius, kaip nespausti, pirmą, antrų, trečių, ar ten nulis, aš nieką nereikia spausti, visi iš manęs labai juokdavosi. Buvo tokia balta varna, bet visai normaliai ten grodavo.
pakalbėkime ir apie šiek tiek vėlesnius laikus. Šiaulių muzikos grupė Padangė iš tiesų esate žinomas žmogus. Kokie prisiminimai užplūsta prisiminus Biks, Lygiai lyja, Žuvis ir kitas grupės? Galbūt prisiminate kokį keletą istorijų? Man buvo labai viskas įdomu. Visos grupės jos yra įdomios dėl to, kad tave praturtina tavo sielą ir gauna daugiau informacijos, daugiau patirties. Man patinka pamėgti keliauti per garsus, per žmonės, per šalis, pastoviai būti kelyje. Ir jeigu aš matau, kad nebėra kūrybos, nebėra pasidėta komercija, arba yra, vadinu, įstrigusi plokštelė, aš iš tos grupės išėjau. Dėl to ir man tas buvo ir su Biksais, ir su Lygelyje, ir su Žuvis grupė. Aš mačiau, kad ten aš nebeaugu. Vien dėl kapeikų ten gruoti, ir ar vien dėl čia garbės man, ir aš vis yra. Neįdomu, man gaila laiko, man gaila gyvenimo. Noriu gyvenime išnaudos kuo daugiau įdomiau. Ir mano siela tiesiog intuityviai išeina iš tų įstrigusių paštelį. Nors, aišku, būna kažko gaila. O šiaip, bet kokia grupė, bet kokie žmonės yra Dievo dovana, tau duoda. Nes vyksta apsikeitimą. Su Biksais buvo labai įdomu keliauti. Pirmą kartą patekau į jūsų. Savo kaityje aš važinėjau, tai buvo fantastinė kelionė. Buvo labai garsos klubai, Berlyno, Hanoverio, Hamburgo, gyvenom pas muzikantus, mieste priemenė, tai buvo fantastinė. Iš Rusijos tos imperijos išvykimas, tai buvo toks kontrastas man, aš ten verkdavau nuėjęs į miesto centrą. Lygelyje irgi buvo labai įdomu su Martynu, kūrėjų padarėm solinį albumą Sweet Energy, tai buvo savotiška muzikinė bomba Lietuvos erdvėje. Naujiena labai vilniečiai labai mus gerai įvertino. Kasetė buvo, tuo metu tai buvo kasetė. Tai buvo pristatyta į geriausią metų albumą. Paskui dar buvo įdomus projektas su Geraldu Jankausku, kuris Amerikoje gyvena. Padarėm grupę tokią 7B orkestrą. Buvo bosanova su lietuviškas tekstais, ispanų tekstais. Tai iki šiol va tokias muzikas dar, kiek žmonės niekas nėra per daug padaręs, tai irgi buvo labai įdomus. Nu, ir visa muzika yra labai skirtinga. Mėgstu atsinaujant. Dėl to mėgstu keisti žmonės, kad surezionuoju su kiekvienu grupės nariu ar su soliniu kažkokiu idėjų autorium. Ir aš pats skaičiuosiu. Pačiam save pakeisti yra gal ir sunku, ten reikia. Bent kai daug keliauju, daug čia medituoju, tai tokiai pastebėjau, kai grįžti iš ne šalių, visiškai kitaip visiškai. O pabūnu Šiauliuose, pas per tą patį ir žiūriu, aš jau tikrai. Jau fantazija su kūryba yra sunku. Dėl to pakeisti aplinką, yra pakeisti žmonės, yra per galo svarbu ir naudinga. Tikrai galima sakyti, kad jūsų muzikinė patirtis yra didžiulė, bet pastaraisiais metais visgi muzikinis kelias pasisuko šiek tiek kita linkme. Pakalbėkime apie tai, koks tai kelias, kodėl įvyko šis pasikeitimas, kodėl būtent jo reikėjo. Sakėte, kad visgi ta labai didelė materializmas grupėse visgi privertė pasukti kitą linkmę. Kas dar privertė? Jau buvo eilė metų, kad aš vis buvau nusivylęs. Aš jau darus esu. Rimtos muzikos niekam nereikia. Niekas nesidomi. Iš to išgyventi iš vis yra neįmanoma. Ir dabar yra sunku. Nors dabar ateina pokaičiai. Dabar jau čia pradu. Paleidu mintį koncertuoti solinius koncertus, kitai mintį paleidu ir jau mane mintis materializuojasi. Mane skambina ir mane kviečia. Nes pabaitau, kad ateina tas laikas, o atėjo ir randa, kad aš jaučiu, kad galiu duoti. Atėjo poreikį. Atsirado tokių žmonių, kad duoti. Yra kita situacija. Taip pat jūsų susikirto keliai ir su Vytautu V. Landsbergiu. Kaip tai atsitiko? Nuo kada pažįstate būtent Vytautą V. Landsbergį? Taip buvo labai įdomi. Dar vaikystėje aš skaičiau straipsnį apie jį pirmą kartą. Ir man per nugarą perbėgo purpuliukas. Tai buvo kažkokia. 25 metai. Supratau, kad su to žmogu ateity turėsiu kažkokių reikalų. Pagalvojant kažkokią nesąmonę. Ir po 20 metų. Ir jis man paskambino. Sako, aš išgirdau tavo muziką. Ir labai tiko prie vieną filmą, noriu su tavim bendrauti. Ar galit
tą muziką. Ar galime tą muziką panaudoti labai tikrą filmą? Ir aplamai noriu su tai pasikalbėti. Taip, ir jis pažiūrėjo Šiaulius, pasikalbėjom ir kažkaip labai gerai surezonavom. Ir jis labai, jam labai patiko mano muzika, ką aš darau. Labai tiko prie jo kūrimas muzikos. Ir mes jau padarėsim tos 4-5 filmus. Ir spektakliai, ir kompaktai. Ir vaikams dabar kompaktą neseniai išleidom. Gruodžio jau 5 metai, mes kas metais kažką padarom, po vieną, po du. Šokus išleidžiam albumus. Ir daug koncertuojam. 70-80 koncertų. O kokiems filmams teko kurti muziką? Partizano žmona. Nuo aukštybės stogo, atrodo, vadinosi apie Tibeto. Apie Tibetą. Apie jų išeivius, apie jų gyvenimą. Buvo labai įdomas darbas. Man sunku asiminti filmų pavadinimus, kažkaip man labiau įdomu yra pati kūryba. Nelabai fiksuoju. O kaip vyksta visgi kūrimo procesas, būtent kuriant muziką filmams? Irgi labai įdomu. Sielos vedimas. Paauglystėj labai norėjau užaugęs daryti muziką vaizdams, tiems filmams. Bet mano siela jau tai buvo užkoduota. Aš jautau, kad man yra gal ar duota, ar tos mintis dėjau, gal nebereikalo. Ir kažkokius 6-7 metus jos pradėjo materializuoti. Atėjo žmogus, tas pats Vytautas Landsbergis, ir jis mane susirado ir mano vaikystės, paauglystės mintis jau 5 metai kaip materializuos. Ir aš jaučiu, kad ten labai gerai jaučiuosi. Ir kas klausosi mano muzikos, jinai, sako, labai sukelia vaizduoti. Jinai labai tinka vizualiniam menu. Ir žmonės tą jaučia. Dirba dar su kauniečiu Arvidu Barysiu. Porą filmų esu padaręs. Tai buvo labai geras, man patiko. Darbas labai su režisierė Marcinkevičiūtė, filmas Šokis dykumoje apie Jurgą Ivanauskaitę. Tai buvo labai rimtas filmas ir porą mėnesių dirbo. Tiesiog per nugarą įdavo man ten energijos taip. Kasdieną reikia žiūrėti suktą filmą. Ir kasdieną, kai žiūri, tu nori, nenori, susitapatini. Ir ten kažkas nepažinojau, Jurgas, apie ją buvau daug girdėję. Nebuvau nei skaitęs, ne. Bet per tą medžiagą, per tą filmą. Tiesiog man buvo toks jausmas, kad jinai pas mane atėjo. Ten atėjo ir žiūri. Nu, sako, čia neblogai. Va, čia, o gal ir gerai. Toks jausmas, kad aš su jo siela, kad ten čia buvo kažkur mano studijai ir mes kartu darėm muziką. Buvo kartais ir baisoka. Bet tikrai įdomu. Ir žadėjote pristatyti ir kūrinį, kurį dabar ketinate atlikti ir kurį išgirs visi Razdu radijo klausytojai. Koks tai kūrinys? Pas mane kūrinių tuo metu kaip ir nėra. Pas mane yra daugiau improvizacijos. Dabar esu improvizuotas žmogas. ir tuo metu vis labiau linkstu link terapinės muzikos. Dabar gaunu tokio pasiūlymo dirbti ir su terapiniais įdomaisiais garsais. Ar čia paslaptis biškai. Noriu išleisti ir kompaktus su terapinės garsais ir su tekstais, su afirmacijom. Dirbam tą linkę. Kas yra Lietuvoje, tai yra labai tokia. Tuščia dėmė reikia užpildyti. Mes iš vis nėra kompaktų su afirmacijom, bet vintės dėka galima įsigyti. Tą linkę labai smagiai darbuojasi ir yra įdomių rezultatų ir norisi jais pasidalinti. O dabar tiesiog taip nešiau keletą instrumentų ir savo kolekcijos ir kažką galim improvizuoti. Kokiais instrumentais dabar grosite, galbūt galite plačiau papasakoti? Yra toks varpelis. Naujas instrumentas, nežinau kaip vadinasi, tiesiog varpelis sukurtas žmonių iš Pietų Prancūzijos ir labai gerai, labai gražiai skamba. Man labai patiko ir iš draugų nusipirkau. Taip ir jau labai tinka skirtingi instrumentai, pavyzdžiui, fleita, gamtos garsai. Tai kviečiu ir pasiklausyti būtent dabar atliekamo kūrinio.
Ačiū Raimundui ir aš Poliauskui, būtent pokalbį su šiuo kompozitoriu mes pratęsime visai netrukus, dabar kviečiame pasiklausyti muzikos. Pokalbis su dienos svečiu. Rizdo eteryje tęsiasi laida pokalbis su dienos svečiu, šį kartą Rizdo radijo studijoje vieši kompozitorius Raimundas Rašpoliauskas. Pirmoje dalyje šiek tiek pakalbėjome apie muziką, pasidalinome prisiminimais, o dabar pakalbėkime plačiau apie visą tai. Savo kūrybą vadinate jūs kelione aplink pasaulį. Kodėl būtent taip? Gal dėl to, kad labai mėgstu skirtingų kultūrų muziką. Tiek Azijos, tiek Indijos, tiek Vakarų. Skirtingų stilių. Tiek senovinė, tiek šiuolaikinė. Imponuoja visą pasaulio kultūrą. Turiu didžiulę kolekciją. Ir antras momentas galbūt, tai kad turiu poreikį ir ateina iš skirtingų šalių kultūrų instrumentų. Turiu sitaras iš Indijos, fleitos iš Indijos. Fleitos iš Šiaurės, Pietų Amerikos, Indėnų, iš Filipinų. Japoniški instrumentai, tokiai plato, afrikietiški instrumentai, kalimba, varpeliai, būgnai, šamaniški būgnai, uzbekų, visokiausiai ten, tambur ir taip toliau. Man neužtenka laiko tik tai ten, kol visus ten įvaldyti. Norisi dar įsakyti daugiau jų. Ir dar vienas momentas, kad su garsais, su tais skirtingais instrumentais galima patekti į tas šalis, šiek tiek susitapatinti, patekti jų išgyvenimus. Ir tai yra pati pigiausia kelionė, nes taip tik kainuoja keliauti. O čia pasiimi instrumentą, šiek tiek vaizduotės ir tu jau ten. Panašu, kad tikrai daug instrumentų turite. Sakykite, kaip jie visgi atkeliavo į jūsų namus? Labai skirtingai. Kai kas dovanų iš Amerikos. Kai kas ateina per internetą. Kai kas yra įsigyta tiesiog, kai keliauju po užsienius,
sutinku gatvėje kažkokį žmogų, kokį gatvės muzikantą ir apsikešim. Kai kas ateina iš, ir iš Lietuvos žmonių. Turiu ir lietuviškų instrumentų, man patinka ir lietuviškos dainos, ypatingai lietuvių sutartinės ir unikalus dalykas. Tomas Birba labai daug dirbam tą linkmę, kad postelėjom lietuvišką kultūrą. Tai nereiškia, kad aš keliaudamas po pasaulį užmirštu savo kultūrą ir savo. Tiesiog yra integracija ir mėgaujasi plačių diapazonų. Aš Dievą mato viskame. Nėra prisirišimo nei prie kažkokios religijos ar kažkokios instrumento ar kažkokios idėjos. Dievą mato viskame. Ir galima išplėsti džiaugsmo patirtį. Sakote, nėra prisirišimo prie instrumento, tai negalite išskirti, kuris mieliausias instrumentas, kurį vertinate galbūt labiau, kuris kelia mieliausius prisiminimus? Šiek tiek gal galima, dėl to, kad yra įdirbis, daug metų grojau ir yra pianinas, yra mano muzikinis arkliukas, kurį esu labiausiai valdęs ir su jo galiu nardyti po savo pasamoninius landšaftus, po savo sielos išgyvenimus. Ir man lengviausiai yra išreikšti save, tai yra pianinas. Ir žmonės tai jaučia. Bet dabar ateina nauji instrumentai. Norisi kažkokios apikritos, norisi keistis. Ateina labai domiuosi fleitomis eilę metų. Ateina varpeliai, varpai iš Tibeto, iš Indijos, iš Nepalo. Ir ateina dėl to, kad ateina toks laikas, kai norisi daryti jau terapinę muziką. Norisi, kad garsai būtų subtilesni ir jie duotų kažkokią didesnę naudą žmonėm. Apartų atsiplaidavimo garsų, norisi dar daug metų dirbu su energetika, su afirmacijom. Norisi tą patirtį sujungti, muzikinę patirtį, su energetinė mintės dėkos galia. Tada muzika gali būti dar duoti didesnę naudą žmogui. Ir ateities mano tokie vizijos ir jau gal šiais metais, gal kitais metais jau žodų išlės vieną kitą kompaktą. Visiškai kitoks jau su tekstais, kuris įdomųjų savybių. Visgi pakalbėkime apie meditacinę, relaksinę muziką šiek tiek plačiau. Ar tai yra jūsų gyvenimo būdas, jūsų gyvenimo dalis, be kurios iš tiesų negalite gyventi? Aš anksčiau nežinau, kas tai yra ta žodis meditacija, dar, bet aš supratau, kad nuo pat mažų dienų jie gyvenu. Man labai dažnai mėgdavau žiūrėti dangų, žvaigždės, į medį, aš buvau gamtos vaikis. Man visuomet tai buvo artima. Mano siela visuomet ištirpdavo nuo tokių dalykų. Ką reiškia žodis meditacija, gal reikia biškai paaiškinti. Meditacija tai yra ne poza. Tikra meditacija tai yra, kai tu negalvoji apie ją. Tu negalvoji apie tiesų stuburą. Aš iš vis nieko negalvoju. Tai gali vykti bet kur. Tai negali ateiti pas mačiutę, kuri ten melžia karvę. Arba ten šieną grebė. Ir net nežino to žodžio, bet jinai ištirpsta. Jinai jaučia ryšį su aplinku. Jinai ištirpsta toje aplinkoje. Nebėra jokio mąstymo. O čia ir yra meditacija. Ir žmonės visi medituoja, tik jie to nesuveikia. Dvi meditacijos būsinos yra visiems mums labai pažįstamos. Viena tai visiems, kadangi visi mes juokiamės. Jeigu tu nuoširdžiai juokies, tai yra meditacija. Nes juoko metu neįmanomas joks mentalinis procesas. Tu neįmanoma mąstyti. Yra shutdown. Tu atjungi savo loginį mąstymą. Bet kokį kompiuteris, vidinis, išorinis, yra išjungtas. Tu juokies. Tai yra meditacija. Mes to tiesiog nežinom. Antra meditacija ateina, jeigu tu nuoširdžiai atsiplaiduoji ir leidi kūnui daryti, ką tu nori. Aš turiu galvoje šokio metu. Jeigu tu atsiplaiduoji ir tavo šokis tave veda, yra meditacija. Tai aš noriu pasakyti, mes visi turim tą patirtį. Tai tiesiog to nežinom. Paprasčiausiai meditaciją galima rasti labai paprastuose dalykuose. Nereikia žiūrėti kažkur toliai, rytų šalis. Taip, bet ir tai turi didžiulį patirtį, kaip ta pas mus ateina nesamoningai, o reikia žymiai geriau, kai tu sąmoningai tai galime išplėsti.
yra sukurtos labai senos technikos ir dabar ir šiuolaikinių technikų, kaip į tai įeiti ir išbūti ilgiau. Meditacija tai vis dėlto yra toks vaistas, kuris, aš taip manau, yra toks humoras, leidžia šiuo metu laikiniam žmogui sulaukti pensijos. Nes dabar viskas yra daroma, kad mes nesulauktume o tos pačios pensijos, nes valstybės neturi pinigų, jos per maistą, nuodė maistą, orą, vandenį, samoningai ar nesamoningai šį aš netapiau ir svarbu, bet tiesiog tai yra faktas. Tai tiesiog mus verčia tokia situacija, kad mes turime mąstyti. Meditacija nuramino, jinai žalina stresą, jinai duoda džiaugsmą. Kai tu atsipalaiduoji, kai yra protas ramus, ateina džiaugsmas. O kas yra džiaugsmas? Yra energija. Valstybė mus gazdina, valstybė mus alina, duoda stresą. O ką tai reiškia? Mes negauname energijos iš žemės ir iš kosmos, nes neturim džiaugsmą. Dėl to, kuo daugiau reikia būti gamtoje. Jau vien vaikščiojimas po mišką, ar ten grybavimas, uogavimas, jau yra savotiška meditacija. Tu gauni džiaugsmą, tai reiškia, tu gauni energijos. Yra teisingos, teigiamos emocijos, ateina energija. Tu esi sveikesnė. Yra labai paprasta. Sakykit, kuo dar domitės be būtent meditacinės, relaksinės muzikos? Kas dar jūsų gyvenime yra tikrai svarbu? Vienas iš tokių paralelinių hobių visą gyvenimą, tai buvo ezoteriniai dalykai, meditatyviniai dalykai ir dabar susidomėjau 5 metų, kaip minties dėka galima daryti poveikį savo, kūno ląstelėms, organams, kaip minties dėka galima save įsigydyti, kaip minties dėka galima įsivalyti savo erdvę, savo būstą, mašiną. Yra sukurtos tokios technologijos. Tai čia nieko naujo, čia yra labai senos. Ajurveda visai yra parašyta, kad žmogui yra duota minties dėka atstatyti sveikatą, atstatyti organus, netgi dantis. Ir rusų ir amerikiečių mokslininkai irgi visai neseniai ištyrinėjo ir įrodė, netgi amerikiečiai sukūrė dvi naujas mokslo rūšis, kurios skelbė, kad už keletą metų mes minties dėka galėsime gydyti. Nebereikės jokių vaistų. O rusai tai jau daro 10 metų ir gana sėkmingai. Ir už tokius pasiekimus gauna netgi aukso akademijos rusų mokslo medalius. Tai yra labai aukšti įvertimai. Ir yra ten 3-4 tokias mokyklas labai įdomios. O tomis mokyklomis labai žaviuosi, mokinuosi ir patikrinu per save, per savo mamą, per savo uošvinę. Žiūriu, kad veikia. Ir ateina žmonės ir jos mokinu. Ir antra, galima yra tokios sukurtos technikos. Mokinu žmonės kaip dirbti su informacija. Dabar yra informacijos perteklius. Žmonės yra pasimetę. Jie nežino, kas gerai, kas blogai. Ir mokinu žmonės, kaip atsirinkti, ko tavo sielai reikia. Ne tavo kūnui, bet tavo sielai. Reikia skirti mūsų kūnui. Ir irgi galbūt viskas gerai kūnui, bet mūsų protas yra neramus. Yra užprogramuotas. Labai daug ko nori. Daug informacijos. O ar sielai to reikia? Mes ir nežinom. Yra sumeštis. Kaip atsirinkti, ar iš tikrųjų tau to reikia, ar nereikia? Kaip atsirinkti, ar tau tas darbas tinka? Ar tas žmogus tau tinka? Ar tavo idėja, ar jinai tau reikalinga, ar neteisinga? Ir galima labai paprastais būdais galima įsiaiškinti. Galima minties dėka įsivalyti netgi savo organizmą. Minties dėka galima įsivalyti savo, kaip vadinamas, čakras, savo aura. Ir čia yra labai platus spektras. Dabar čia galėčiau kalbėti visą dieną. Bijau įsijausti. Manau, dar tikrai turėsime pokalbį apie tai, progą apie tai pakalbėti. Dabar kviečiu dar kartą pagroti ką nors Erazdu radio klausytojams. Galbūt keletą žodžių apie tolimesnį kūrinį, tolimesnį improvizaciją. Čia dabar ką tik neseniai įsigijau indienišką fleitą. Labai gražus garsas, labai patiko. Medis. Yra Pietų Amerikos medis, tas kedras. Ir o tas medis, čia kedras, jis turi tokių labai labai duoda gražų sodrų garsą. Kviečiame pasiklausyti. Thank you.
Girdėjote Raimondą Rašpaliauską, kuris gyvai Rezdu radio eteryje grojo jums ir tikrai labai puikų ir įdomų kūrinį. Pokalbį pratęsime visai netrukus, dabar kviečiu pasiklausyti kito muzikinio kūrinio. Pokalbis su dienos svečiu. Rezdu eteryje tęsiasi laida Pokalbis su dienos svečiu. Primenu Rezdu radio klausytojams, kad studijoje vieši kompozitorius Raimondas Rašpaliauskas, su kuriuo ir kalbamės dienos svečio laidoje. Gal pirmiausia noriu paklausti būtent šioje dalyje apie įkvėpimą. Kas visgi įkvėpia kurti? Paskutinis įkvėpėjas tai buvo sūnus. Vėjas. Jo akis. Tokios vaikiškos tyro akis. Tai kaip su jo bendrauju, kaip vaikas nemoka meluoti. Moka džiaugtis. Jis kiekvieną dieną atranda kažką naujo. Tai vat, bendravimas su savo vaikiu, su savo kūryba, man buvo atradimas. Aš tuomet anksčiau vaikų neturėdavau, kad ir kai atsirado vaikas, man buvo daug naujų pamokų. Tai yra naujas dievo žaismas, vedimas, atradimas. O šiaip tai gamta labai veikia, labai veikia minėta meditacija. Meditacija yra labai daug formų, labai daug veikia, dabar darau eksperimentus, ypatingai mane daug veikia afirmacijos. Yra tokios afirmacijos, kurios galima įsikeisti atitinkamų rūšių energijos ir tos energijos. Prieš tai aišku reikia įsivalyti su tom afirmacijom, įsivalau savo energetinius, psichologinius, psichinius teršalus. Ir tada mintės dėka prašau, kad ateitų atitinkamos energijos ir darau prieš koncertus ir aš jaučiu, kad ateina labai daug energijos, ateina visiškai kitokia energija. Ir Tibeto ir kiniečių meistriaus seniai sako, kad yra 150 mažiausių energijos rūšių. Ir pasaulinė lygio aiškiai aiškino, jie mato, kai trūksta tam tikrų energijos rūšių, žmonės pradeda sirgti. Tai tiesiog mes neturim gero teisingo ryšio su kosmosu. Dėl užterštumo neteina daug energijų ir mes blogai jaučiame. Tai yra viena labai įdomi tematika. Ir aš dabar labai mėgstu daryti eksperimentus. Per festivalius koncerto metu prašau aukščiausių kosminių jėgų, kad atsiųstų man tą ir tą. Ir aš jaučiu, kad iš tikrųjų aš tai gaunu. Aš koncerto metu einu į kažkokį, kažkokį betant transą. Ir kartais taip išeina gruot, kad aš namuose niekome taip nepagruosiu. Niekome. Antra, labai veikia, kokie yra susirinkę žmonės, kokie yra jų bendras laukas. Jeigu žmonės yra pasiruošę, jeigu žmonės yra subtilūs, aš vis groju dar geriau ir geriau. Tai yra bendras laukas. Labai viskas persipinė. Aplamai, mistika yra pirmą vietoj, pirmas dėsnis. Viskas persipinė. Mes patinka labai. Visai netrukus iš tiesų koncertuosite ir Naisiuose būtent vyks akustinės muzikos festivalis muzikiniai penktadienio vakarai. Kokią programą planuojate paruošti klausytojams ten susirinkusiems?
Programa bus tokia gana lyginus rimta, bet ir to pačiu labai lengva. Nebus atsiplaidavimo programa, kelionė į save, galima pavadinti, kuri atidaro pasąmoninius, nuima blokus ir atidaro pasąmonę. Vysto vaizduoti. Nuima stresą ir tu gali tai daugiau gal virpesių garsų tokia pinė su kosmoso tokiais pojūčiais ir to įime. Ir bus labai daug instrumentų iš įvairiausių rolių. Ir tokia atsiplaidavimo muzika, meditatyvinė muzika su etiniais pasigrojimais. Iš Azijos, kažkas iš Indijos motyvais, kažkas iš lietuvių motyvų, kažkas iš dar. Aš mėgstu, tai bus improvizacija, vaikščiojimas po pasaulio šalis. Tiesiog tik tai garsų dėka. Ačiū Jums už pokalbį. Dar prieš pabaigą noriu paprašyti, ko nors palinkėti Rezo radio klausytojams. Nieko naujo nepasakysiu. Labai trūksta mums visiems šiuo metu, kaip ypatingai meilės. Visiems linkiu meilės ir išmintis. O kas yra išmintis? Tai yra teisingos žinios, žinojimas, teisinga informacija, jungi su meilė. Tai linkiu ir teisingos gauti informacijos, teisingų žinių ir jas jungti su meilė. Ir tada visus ateis išmintis. O kad tai vyktų, reikia ramybės. Kai yra protas ramus, tada ir ateina ir meilė, ir žinios. Tiesiog savaime gali ateiti. Tiesiog reikia. Ir antra, reikia tikėti. Yra tokia auksinė formulė. Vienas mokytas mane yra išmokęs. Jis susideda iš piramidės, kurioje taškas A yra informacija. Taškas B. Aš ją tikiu. Linkiu ir tikėjimo. Be tikėjimo niekas pas jūs neteis jūsų gyvenimą. Gaunu informaciją. Teisingai. Aš ją patikėjau ir jinai ateina į mano gyvenimą. Jinai materializuojasi. Tai to ir linkiu visi. Ačiū. Ačiū Jums, kad atvykote į Rezo radio studiją, ačiū už palinkėjimus, aš taip pat linkiu sėkmės kūryboje, sėkmės gyvenime ir manau, susiklausysime, dar susitiksime tikrai ne kartą. Ačiū Jums, primenu visiems Rezo radio klausytojams, kad studijoje viešėja.